cirkas, pilna žmonių, susirinkę. Visi žiūri pasirodymas, išeina konferencija ir sako, o dabar fantastinis numeris, pasaulyje vienas geriausių klounų. Ir iš salės kažkas, Gaidys, klaunas Gaidys. Visi truputėlį susinerimė, bet tai vyksta pasirodymas, salė ploja, o tas vėl reikia, Gaidys, klaunas Gaidys. Vėl išeina konferencija. Gerbimieji, jūsų dėmesiui, Monako tarptautinėme konkurse užėmė 3rd vietą, bronzinis liūtas, žonglieriai, gaidžiai, vėl iš salės tas pats, visi dairiasi, kažkoks priedurinis, kažkur ten patamsi, išėna žonglieriai, fantastinis numeris, tada gaidžiai, vėl išėna konferencija, o dabar oro akrobatai, gaidžiai, po to pauzė taip po pasirodymo, salė paploja, tylu, išeina konferencija, gerbėmiai, mirtinas numeris. To dar nebuvo pasaulyje. Pirmą kartą pasaulyje ir pirmą kartą tik čia, prieš jūsų akis, štai šioje arenoje. Žmogus nušoks nuo kupolo viršaus be apsaugų tiesiai į areną. Be apsaugų. Salė tyla. Ir toks garsas, gaidžiai, kur jūs mane nešat?